leidžia. Lietuvos ryto ataka įstrigo. Diksas vaikosi Braudusą, jau tik porą sekundžių. Džemaro Dikso fantastiška gynyba. Blokas. Užsivedęs Diksas, užsivedė ir jo komandos draugai. Na, tai yra asmeninės gynybos pavyzdys. Geriau ir neįmanoma. Rokas Gedraikis. Įkūtos aikštelė bando atmesti kamuolį Deividui Loganui. Galimybę užpulti Lietuvos ryto krepšį. Atmetinėja Diksas. Showtime tarp dviejų amerikiečių. Įspūdingas perdavimas. Smiljaničius. Toni Prostranas. Žmogus galintis viską. Puikus. Du prieš du. Koks blokas. Martynas Echodas. Išrašo bloką varžovui. Vytauto komanda pirmauja 19-10. Kaukas Vytauto pradžia yra sėkmingesnė ir dėjimas iš viršaus. Mindaugas Kupšas. Ne pats krepšininkas, o Panevėžio Lietkabelio krepšinio klubas. Čia svečiai pradeda pirmąją ataką, tačiau Mindaugas Lukauskis. Perima kamuolį iš viršaus. Puiki rungtynių pradžia iš karto. Na, įtraukiami žiūrovai į rungtynes. Daugiau tokių epizodų rasite Facebook'e, LKL paskyroje.